Vysparto alo. Rugsėjo 18 šeštadienį Pasvalyje vyksiantis dvigubas projektas – miesto šventė ir tradicinio matų festivalis – vertas plojimų jau vien už drąsų šmaikšto originalų pavadinimą. Pasvalio kultūros centro direktorius pasakoja, kad per kelerius metus su partneriais pavyko renginiui surasti išskirtinį veidą – akcentą. Pasvalys ieškojo ir aš labai malonu, kai jisai rado tą akcentą – tai tradicijos, amatai ir aludarystė. Tai jau keletą metų, aišku, tie metai pandeminiai vis neleidžia išsprogti plačiaja prasme tą šventį, bet vis tiek jinai grįžta prie tų amatų, prie tradicijos ir šiemet susipynė du projektai. Tai senasis projektas Vysparto alo, tai mūsų aludariai pasipuošė, Pasvalio krašto aludariai vis reprezentuoja savo krašto paveldą čia aikštėje ir šiemet mūsų vieno darbuotojo parašytas projektas Amatų ir folkloro dialogas. Tai vėlgi sukviečia iš visos Lietuvos įvairių amatininkų, įvairių folkloro atlikėjų ir netgi iki šventės jau vyksta edukacijos vaikams. Čia laivas veš saulę. Paskutinės dienos iki renginio darbymetis, tačiau jį ketinama užbaigti laiku, o pasvaliečiams ir miesto svečiams pasiūlyti itin įdomų ir turiningą laisvalaikį. Nuo pat ryto vyks vėlgi įvairūs užsiėmimai pačioj aikštėj. Amatininkai sugužės jau nuo 10 valandos ir jie jau savo edukacijas nuo 10 ryto pristatinės Vytauto didžiojo aikštėje. Taip pat šurmulios tradicinė mūgė Vilniaus gatvėje, o nuo ryto didžiojo scenoje jau gužės įvairūs ir sportiniai senieji žaidimai, kurie, tarkim, pastatomi yra vartai, sušluotai yra griebiamas šitas kamuolys į vartus, kaip ten bandoma pataikyti. O 12 vidurdienį, tai kadangi su aludaryste surišta šventė yra, tai mūsų 5 aludariai šio krašto atgužės šiai miesto aikštę ir bus tradicinis jau tapęs bačkos atkimšimas, senosios bačkos. Tai mes taip pat darysim pačią šventę. Koncerto šalies folkloro atlikėjai, archeologė Daiva Stepanavičienė Rugeveidė pristatys rekonstruotus baltų kostiumus, vyks akcija Visa Baltika šoka, bus deginamos šiaudinės skulptūros, pasirodys fakyrai. Vakaro koncerte Nešpėtini bernai, Žemaitukai, Monika Pundziūtė Monik. Šventė vainikuos fejerverkai. Dėl didėjančio sergamumo koronavirusu bus laikomasi saugumo reikalavimų. Visų pirma, lauke renginiai iki 500 žmonių. Galima be galimybių pasų, tai vėlgi mes skirtisim mūsų šventinės tos renginius, tos etapus, kaip čia pavadinti, į flangus, tai yra amatininkai turės savo vadinamą tą flangą vietą, mūgė turės savo vietą, o scena bus trečioji vietoj čia aikštėje išmėtyta, tai bandysim suvaldyti tus srautus, nes kitaip aptverti miestą ir fiksuoti tai yra neįmanoma praktiškai. Tai tikrai vyks ir patikrai rekomenduojam žmonėm turėti galimybių pasus, kad nebūtų jokių ar problemų, ar pikto žodžio. Vysparto alo – puiki proga ateinanti šeštadienį praleisti ne namie. Tai rodys 524-asis Pasvalio gimtadienis.